Sveiki! Praūžusios audros daliai Lietuvos gyventojų padarė nemažų nuostolių. O ir ilgesniam ar trumpesniam laikui išvykę iš namų, grįžę žmonės ne visada apsidžiaugia tuo, ką randa. Fiksuodamos nuostolius ir skaičiuodamos kompensacijas, draudimo bendrovės siūlo draustis ir taip apsaugoti savo turtą. Draudikai siūlydami vadinamai civilinės atsakomybės draudimą ragina draustis ne tik nuo gamtos išdaigų, bet ir dėl trūkusio vamzdžio ar kitų nemalonumų. Draudikų tikslai suprantami, kuo daugiau sutarčių, tuo daugiau nubyra pinigėlių, o jų gal ir nereikės išmokėti. Tačiau kartais girdime sakant, kad apsidraudusiems tenka nueiti kryžiaus kelius, kad gautų kompensacijas. Apie draudikų ir apsidraudusių santykius kalbame su draudimo priežiūros komisijos nariu Dariumi Andriukaičiu. Taigi, kodėl dažniausiai kyla nesusipratimai? Bene dažniausia priežastis yra vis tik tai draudimo išmokos dydis. Tai yra žmonės, daugumai atveju tiesiog galbūt nėra linkę sutikti su tuo, ką paskaičiuoja draudimo įmonė. Natūralu, kad vertina, kad jo turtas ar jo jam padaryta žala yra didesnė. Na, o draudimo įmonė vėlgi stengiasi, kaip pasakyti, neviršyti to, kas jai priklauso išmokėti pagal draudimo sutartį. Na, ir tada natūraliai kyla ginčas dėl draudimo išmokos. Antra tokia didesnė priežastis yra draudimo įmonės sprendimas atsisakyti mokėti draudimo išmoką. Vėlgi, draudimo įmonė tai daro remdamasi draudimo sutarties sąlygomis. Žmogui gal tos pačios sutarties sąlygos atrodo kiek kitaip. Jis galbūt buvo įsitikinęs, kad jis draudėsi nuo tokio įvykio. Draudimo įmonė teigia priešingai. Na ir vėlgi kyla tam tikras konfliktas, ginčas ir žmonės dėl to skundžiasi. Šią vasarą Lietuvoje nušniokštė ne viena stipri liūtis. Tikėtina, kad dėl to taip pat gali būti nesusipratimų siekiant kompensacijų. Kokius dalykus akcentuotumėt remdamasis ankstesnių metų patirtimi? Kažkokių problemų be abejo gali būti. Tos problemos vėlgi matyti iškils tada, kai draudimo įmonė nagrinės klausimą dėl draudimo išmokos mokėjimo ir apskritai dėl įvykio pripažinimo draudžiamuoju pagal sutarties sąlygas. Galbūt tokiu atveju pagrindinė problema bus, ar žmogus, tas draudėjas, kuris draudėsi turtą, ar jisai vykdė tas minimalias kažkokias minimalius eksploatacinius reikalavimus. Tarkim, jis buvo uždaręs langus, ar jis buvo atitinkamai ten įjungęs kažkokias signalizacijas, galbūt čia lietui nelabai tinka, bet tiesiog bendrai. Na, ta prasme, vėlgi bus žiūrima, ar žmogus laikėsi tų minimalių atsargumo standartų, nes vėlgi draudimo paslauga yra skirta tam, vidutiniškai atsargiam žmogui, nes, jeigu žmogus apsidraudęs pradėtų, visiškai nebesirūpinti savo turtu, motivuodamas tuo, kad, aš gausiu draudimo išmoką, man neįdomu, tai iš tikrųjų draudimas nėra skirtas tam. Draudimas yra skirtas, kaip ir minėjau, apdairiam, normaliam žmogui, kuris tiesiog, galbūt, kuriam nepasiseka ir įvyksta kažkokia nelaimė ir tam, kad jam nereikėtų savo lėšomis kompensuoti tų nuostolių, jisai gauna atlyginimą iš draudimo įmonės. Tai galbūt tai tokie momentai, kurie šitų, tarkim, gamtos reiškinių atveju gali kelti tam tikrų galbūt problemų ir panašiai. Todėl tiesiog žmonėm rekomenduočiau galbūt pasiskaityti sutarties sąlygas šnekančias, ką žmogus turėtų sutarties eigoje vykdyti, kokius dokumentus pateikti ar kokią informaciją pateikti įvykus pačiam įvykiui, per kiek laiko pateikti tą informaciją, kur kreiptis, kaip pranešti, nes draudimo įmonės dabar turi visokių būdų, tiek telefoninių pranešimų, elektroninių paštų ir panašiai. Ar Lietuvos draudimo rinka palanki besidraudžiantiems žmonėms ir ką jiems patartumėt, kad ateityje pavyktų išvengti nesusipratimų? Įvykus, tarkim, eismo įvykiui, žmogus nukenčia apgadinamas automobilis, nedaug dievės sveikata, jisai kreipiasi į kaltininko draudimo įmonę, draudimo įmonė paskaičiuoja draudimo išmoką, žmogus pamatė skaičius ir galbūt nuėjęs į servisą, mato, kad už tą sumą nesusiremontuos, jis natūraliai yra nepatenkintas, kreipiasi į draudiką, prašydamas perskaičiuoti tą išmoką. Kartais tokios derybos, toks pirmas nesutikimas iš tikrųjų duoda rezultatų ir draudimo įmonė tiesiog persvarsto tuos skaičius, peržiūri, galbūt žmogus atsineša savo serviso kažkokius skaičiavimus ir tie dalykai tiesiog būna koreguojami. Na, o kai kartais tokio kompromiso kelias nėra, tas, kuris duoda teigiamą rezultatą tam žmogui nukentėjusiam, jisai tada kreipiasi nepriklausomą turto vertintoją, kuris įvertina, kiek realiai to žalos padaryti ir tada, su tokiu įrodymu jisai gana gali jausti stiprus ir tiek kreiptis dėl ginčio išnagrinėjimo pas mus, kas dažnai būna, arba galbūt, jeigu jis nusprendžia, eiti tiesiai ir į teismą. Visų draudimo įmonių draudimo sąlygos iš ankstinės yra skelbiamas internete, todėl jeigu žmogus turi galimybę pasižiūrėti, jisai visai gali
iš anksto įsitraukti tas sąlygas, pasiskaityti neskubėdamas, pasiklausti draudimo įmonės, draudimo tarpininko, ką viena ar kita sąlyga reiškia ir panašiai. Kitas dalykas, kodėl nepabandyti tos pačios praktikos, kaip mano minėto serviso atveju, tiesiog galbūt pasiklausti pažįstamo kaimynų ir panašiai. Vėlgi, tai yra laisva rinka, komercinė paslauga, noriu aš ją įsigyti, nenoriu, kokie jos privalumai ir panašiai. Tai galima tiesiog pasizonduoti, panagrinėti tos dalykus, kad vėliau tiesiog nenusivilti. Praeitais metais, šių metų pirmas pusmetis pastebim, gerokas šuolis asmenų, kurie kreipėsi mus dėl iškilusių tam tikrų ginčių, nesutarimų su draudimo įmonėm, bet galbūt tai lemia ne tik apskritai sutarčių kažkokio skaičiaus, pokytis ir įvairumas, bet ir matyt tai, kad žmonės tiesiog vis labiau žino apie savo teisės, yra drąsesni, nebijo jų ginti, nebijo pareikšti draudimo įmonei, kad aš nesutinku, prašau išmokėti man daugiau ir panašiai. Apie tai, kodėl kartais nesusišneka draudimo bendrovės ir apsidraudusieji ir ką turėtume atkreipti dėmesį, pasakojo draudimo priežiūros komisijos narys Darius Andriukaitis. O jums, gerbimi žiūrovai, primenu, kad klausimų laidai specialistai patarė. Laukiame adresu redakcija eta5ci.lt. Iki kito karto. Sudie.